Švi Kormorano šešėlinio humoro klubas pristato. Tai, ko nepamatysite spektaklyje, kas visuomet lieka už kulisų, tarp eilučių, už kietai sučiauptų lūpų. Pirmą kartą atvirai, lyg gyvonė, lyg pat šaknų, be montažo, be kaukių ir be užpakalinių minčių. Čia ir dabar, super intelektualioje intimių postringavimų laidoje. Bendru planu. Lyrinis herojus, pas jūs žmogus ar simbolis? Tai daugiau galbūt... Simbolis. Simbolis. Vadinkim jį šiandien simboliu. Šiandien sutarkim. Simboliu su perspektyva, kad su žmogės. Iš tikrųjų, labai įdomu jūsų klausytis. Ir man čia atėjo tokia mintis. Vilniaus įkūrimas taip pat nepaliekamas nuo šalėje jūsų naujausiame kūrinyje Gedimino sapnas. Ar vilkas pas jūs kaukia sapnuose? Bet aš manau, kad kiekvienas lietuvė yra. Šiek tiek vilkas. Vilkui žmogus. Šiek tiek vienišas. Ir tas... Kiekvienas lietuvis. Taip. Lietuvių ir vilkas. Sunku išlysti iš to kailio vilko, kai tu tarsi esi žmogus, lietuvis, bet esi vilkas. Vilkas vilkui nėra žmogus, tai yra skirtingi santykiai. O žmogus ir vilko iššaukimas valstybinio, kaip po grūdo, kaip po tokio pamato mentalo atsiradimas ir kelimas jo ant kalno žmogaus. Žmogus apačioj, jisai ten geria iš upelio, ten vaikšto žvėris medžioja. O paskui vilkas įstumia iki kalną, daryk ką nors, jau junkis, statyk. Aš, man atrodo, kad čia yra pagrindas. Bet ar nesikilo toks paradoksas, mėlėjai? Jūsų lyrinis herojus, vilkas žmogaus kailyje, sakmėje, Gedimino sapnas, o grupės jūsų darinio, tvarinio, kuris visą tai kūrė pavadinime, atsispindi paukštis. Kodėl? Kodėl? Kormoranas. Kormoranas. Kormoran. Kormoran. ŠV kormoranas. ŠV. Šviežės, kaip sakyti. Jūs šviežumo mes ieškote. Šviežumas per šventumą. Per šventumą. Kai žodžiais sakai šventas, o skamba šviežiai. Šviežiai skamba. Čia tos dvi prasmybės, kurios yra tik tai mūsų tautoje. Mes... Ką jums reiškia Meksika? Kodėl? Paprastas žiūrovas norėtų išvysti šiuolaikinę mūsų šalį, Lietuvą. Čia patį šiuolaikinę egzistuojantį gyvenantį žmogų. Jūsgi iš savo šviežio šiuolaikiško kampo, imdami lyrinį herojų, kuris veda tam tikrą paradoksalią mintį, pasirinkate Meksiką. Kodėl? Matot, nežinodami savo šaknų, mes negalim būti šitoje ateityje. O aš sakyčiau, o tegu pamato Lietuvą vat, Meksikoje. O kodėl ne? Mes jeigu norim būti, reiškia... O kodėl reikia tiesmukiškai viską daryti? Kodėl reikia visą laiką, kaip ten sakėt jūs? Mano prosenelis tai buvo Meksiko žinys. Tai aš pagal kraują ir, kaip matot, pagal nosį, šiek tiek esu meksikietis. Meksikas. Meksikas, tai Meksikos Meksika. Tai aš dalinai iš ten. O visumoj? Čia. Va. Atsakymas, prašau. Sako, šviežias, labai labai šiuolaikiškas.